būdamas prie stalo su baltarusiais, tu niekada nepasijusi taip, lyg būtum su rusais. Su rusais yra taip. Jeigu mes 5 ir rusas 1, viskas gerai. Bet jeigu mes 9 ir rusai 5, o jie yra, rusas nekelia kompanijoje kažkokių problemų, jeigu jis yra aiškiai mažuma. Bet jeigu jų tik daugiau, jie yra... Jos reikia iki atskiros kameros. Jie yra tokie velika diržavni. Kur jūs pabėgot be mūsų? Taip, kur jūs kur? Ir mes čia kalbame apie gerus rusus. Tai čia dar apie gerus rusus. Mes su Laurinu, mano partneriu Laurinu Šeškum Kanose per televizijos mugės, viskai dar jie važiuodavo. Atkūda ribetą. Čia dar iki karo, viskas, kokie ten, 2010 metai. Lietuvai... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.